Taigi, sveiki visi, kaip ir kiekvieną kartą yra eilinis sekmadienis. Sekmadieniais bandom apžvelgti kai kurias valiutų poras, pažiūrėti, kas vyko per savaitę ir kas maždaug galėtų nutikti ateinančią savaitę ar ateinantį mėnesį. Priminsiu, kad yra mėnesio galas, birželio 29 diena, tai rytoj pirmadienis yra paskutinė mėnesio diena, kai bus formuojamos mėnesinės žvakės, todėl prieš priimdami sprendimus būtinai tą vertinkite. Pradėsiu nuo USD Šveicarijos dolerio. Savaitinis grafikas, čia už kiek kartų apie jį kalbėjau. Negražiai tai čia nuvažiavo, bet kaip yra, taip yra. Stopų dar mūsų nepaėmė, bet kol kas gero nelabai tikiuosi, nes matom, kad nelabai jisai norėjo kilti, nors prieš tai savaitinė žvakė buvo labai gražiai supirkta, paskui čia buvo užparduota kaip ir patikrinimas, bet toliau vėl jisai važiuoja apačią, tai kas bus, nelabai įsivaizduoju. Jeigu stopai išmuš, tą porą paliksim jau kuriam ilgesniam laiko ramybėje, nes tada bus neaišku. Euras Australijos doleris. Viskas čia, manau, su juo labai gražiai vyksta. Savaitinis grafikas, bet kokiu atveju norėčiau dėmesį į tas vietas, apie jas jau irgi esu kalbėjęs, kad kaina viena žvakė labai gražiai patikrino, viena savaitinė žvakė, kita kaina grįžo, ją pasitikrino tą lygį ir dabar matom, lygtais formuojasi vėl toksai važiavimas į apačią. Dieniniam grafike atrodo kur kas gražiau viskas, čia savaitę lygtais ten važiavo, toksai be apsisprendimo iš dalies nebuvo jokios krypties praeitą savaitę šitą porą, bet aš manau, kad bet kokiu atveju tuos 76 tikrino čia jau kiek laiko irgi, manau, kad bet kokiu atveju kaina bandys važiuoti dar šiek tiek į apačią, nes šitas lygis, kaip matom, stiprus, jau buvo pramuštas ir 1-2 sykius tikrintas, tai bet kokiu atveju čia orientuosiuosi į pardavimus ir atidarinėsiu tik pardavimo pozicijas, sandorius. Euras Kanados doleris, irgi panaši istorija su juo. Čia dieninis, palaukite, įjungsiu savaitinį grafiką. Čia jau aš prieš tai dar kiek laiko buvau aiškinęs, rodęs, kad čia labai gražiai buvo 161, tai jau nuo čia mes ne vieną kartą pardavinėjom tą porą. Ir dabar matote pažymėjęs tą melsvą zoną tarp 50 ir 30 Fibonacci, tai bet kokiu atveju manau, kad šitoj zonoje dabar kaina kažkurį laiką tikrai laikysis ir ji greičiausiai koreguosis vis tik tais ir bandys tikrinti tokį 38 lygį, o jeigu ir ne jį, tai bent jau šitas tikrai stiprias viršūnės prieš tai buvusias, tai iki jų dar čia mums tikrai vietos yra. Aišku, čia bet kokiu atveju gali būti ir korekcijų kažkokių tai, bet vis tiek reikia, manau, orientuotis į pardavimus tos poros. Dieniniam grafike aiškiai jisai matyti irgi, kad yra korekcijoje iš didelio tokio kylančio trendo. Tai ir ta vieta yra, gali būti pirmas tikslas ir va tos, kur minėjau, tai čia 38 ir tos vietos, čia kur ta juoda linija. Tai bet kokiu atveju Euras Kanada, manau, kad reiktų tik tais pardavinėti. Euras Japonijos jena. Čia sudirbo beros ketvirtadienį, neatsimenu. Kažkoks ten Čipolinas kalbėjo iš centrinio banko. Taip gražiai iš pradžių buvo kaina jau pasikoregavusi, jau tikėjomės, kad jinai čia ir toliau tęs tą kritimo kryptį, bet matėm, kad paskui sugrįžo kaina
Penktadienį vėl jinai sugrįžo, vėl supirko ją, bet dar nėra tai baisiai, nes 200 vis tik prakrista, jinai čia ne vieną kartą matom buvo tikrinta. Tai kol kaina neateis iki kitos vietos, apie pirkimus jokius negalvoju, tik tais apie pardavimus. Tie du tokie spygliai nėra šiuo atveju tokie labai baisūs, nes čia nėra tokio labai didelio to pasipriešinimo ar kažkokio tai palaikymo. Pažiūrėsiu savaitinį grafiką. Savaitiniam grafike jo labai graži buvo didelė prieš tai žvakė. Viena žvakė pasikoreguojanti ir dabar manau, kad vis tik tais sekanti žvakė irgi bandys važiuoti į apačią. Mėnesinis grafikas. Prieš tai visas mėnesis buvo stipriai išparduotas ir dabar tais tikėkimės, kad vis tik tai sieks dar žemesnės žemumos. Toliau turim USD Kanados doleris. Čia pas mus buvo pendingai, kaip sakiau, vienu metu paimti pardavimui. Kas pardavinėjo šaunuoliai iš to vietoj. Dabar gal reikėtų truputėlį sustoti ir jeigu pas kažką yra, tai galbūt net susidarinėti tas pozicijas, nes truputį toksai vaizdas mėnesiniam grafike išlenda, sakyčiau, gan užtenka ir savaitinio grafiko. Išlenda toksai gan neblogas vaizdas. Atkreipkim dėmesį į šitą vietą. Čia labai daug kartų kaina akumuliavosi ties šita vieta. Čia savaitinis grafikas. Daug savaičių čia kaina buvo sulaikyta. Matom čia vieną kartą dar. Paskui po to viso. Paskui žiūrėkit, čia buvo uždaryta žvakė po tuo lygiu, čia po tuo lygiu, tada jau čia buvo grįžus ir tada kaina pasikoregavo, pramušė ir važiavo viršų, dabar padarė korekciją ir dabar tais vėl esam prie to lygio. Tai iš tikrųjų, manau, atidarinėti short pozicijas būtų gal ne visai protinga ir tiesiog, manau, reikėtų geriau palaukti ir pažiūrėti, kas bus. Tai šiuo atveju galbūt ir 61 lies bandys tikrinti, bet galbūt ir ne. Tai gal geriau šitoj vietoj, šitoj pozicijoje šiuo metu sustoti ir tiesiog palaukti, pažiūrėti, kas bus, kad būtų aiškesnių signalų, nes čia iš tikrųjų tai tikrai labai stiprus yra palaikymas dabarties. Tai geriau, jeigu pas ką yra pozicijų, tai geriau, manau, užsidarinėti pelnus ir tiesiog palaukti. Australas USD, čia prieš tai savaitę kalbėjau dėl tos mėlynos zonos, kurią apsibraukęs esu, kad kol virš jos nepakyla, tol aš nieko nedarau, nes šitaip ir buvo iš tikrųjų. Vat tiek dienų šitą kainą vaikščio range ir nieko naujo neišgimdė savaitiniam grafike. Savaitiniam grafike irgi matom, kad įšokus konkrečiai į range ir čia jame malasi, tai kol kaina nepramuš į vieną arba į kitą pusę, tai manau, kad čia nereikėtų irgi lysti, kišti nagų. GBP USD pora, čia tai tvarkingai viskas žygiuoja kaip reikiant. Jo, prieš tai čia kalbėjom, kad tikrino, teisingai patikrino, viskas čia gražu. Dabar ties praeitą savaitę tikrino paskutinės tas viršūnės, šitas būtent, jas pasitikrino ir vėl po trupučiuką kyla. Tai čia, manau, pardavimus labai rizikinga daryti, nors pirkimam irgi yra nelabai daug vietos, tai iš tikrųjų geriau gal nekišti nagų. Na, kas didesnę riziką apsiimat ir galima bandyti, aišku, bet aš tik tais pirkimo žiūrėčiau. Taigi, tiek šį kartą. Jeigu kažkam domintų
jūsų norimos poros, ar kažkokie tai kiti finansiniai instrumentai, akcijos ar kažkas tai panašaus, galite bet kada parašyti komentarą Facebook arba mūsų tiesiog puslapį. Geros jums ateinančios savaitės. Nepamirškit, kad susidarys mėnesinės žvakės. Būtinai vertinkite tai ir valdykit savo riziką. Tai yra pagrindinis ir esminis dalykas. Iki.